Kas tai yra? Ronai! Šiaip išpupsėjo zuikelis, mat spiriu, kad tokio, kokio reikia, kad išauktų didelį atsakinį. Jie, bet man reikia sodinti. Jezu, nu gerai, nu kur tu man kišinu? Kiški žemė, sodink, nu viskas. Nu tai va, tai reikia jau sodinti, va. Tai reikia, kad tu man paliūdytum, reiškia, televizorius, kai atvažiuos, nes nepatikės, kad ją nesodino, puoselėjo, lagino. Klausyk, tu manęs į savo tumuliukų varžybės netrauk. Aš turiu svarbių reikalų. Niekas su manim nedraugauja. O, teisingai, ir aš su tavim nedraugauju. Nu, eik persit. Ne, gerai, tada aš kviečiu telepagalbą. Taip? Ką? Ach, jau vėl santykius aiškinsies, a ne? Ne santykius, va, o aš pasikviesiu telepagalbą, kad jinai man paimtų ir viską nufilmuotų. Tu tik pabandyk iškviesti telem bimbam. Aš žinau, kad aš tave pačiu su visu moliugu po žemę pakišiu, supratai? Arba tu būni liūdininkas, arba aš kviečiu telia pagalbą ir taškas. Gerai. Būs tau liūdininkas. Burželio! Į Kauną ponas Pranas. Ne, Buržyt, aš į Kauną pats nuvažiuosiu. O tu pabūsi šitai cukinijai liūdininkė, kad jinai pasodina tą cukiniją. A galėsinai man iš šulinio vandens pasemti? Nu, nežinau, ar pajėgs. Be problemų. Žodžiu, jūs pačius čia susitarsit. Aha. Prisėsit, Boružėlį. Nori tik vienai. Vat. Spalva ir kvapą. Va, mano mėla Boružėlė. Va, čia aš turiu rankoj cukinijos sėklą. Čia yra išpuoselėta zuikelė, išpupsenta, išpuoselėta. Čia yra mano močiutės paslaptis. Supranti, iš kartos į kartą laikom paslaptį neišduok. Kiliesiu kaip žemė, ponė. Oi, tu mano tiks, tu mano mažulė, Boružėlė. Nu va, cukiniją pasodinsim. Aš galvoju, žinai, kol jinai užaugs kokį porą, trejitą kartų man reikės į kirpyklą naitį. Manegi televizorių įdės, supranti, reikia vat prieš kaimynus gerai atrodyti, prieš praną galų galę tą brudą, žinai. Aš galvoju, kai ta cukinija išauks ir tu galėsi atsistoti iš didžiai ir nusifotografuoti, ne? Va, bet nu kas čia dabar? Akmuo tikriausiai koksai, žinai. Duokit man, ponia Janė. Tu ką jokauji? Tau jokio fizinio darbo negalima. Tokia trapi klausyk. Ne, saugai ir saugok. Kas čia? Pažiūrėk, nu. Nu tikrai kaip koks kamuolys. Pranas, nu tas kaip piratas, viską į žemę, kasa kaip ir jo dėdukas, nu. Bet čia kažkokia kaip skrinė, ne senovinė. Ponia Janė, nu? Čia ne skrinė, čia bomba. Stop! Atsargiai traukiam. Kleopatra. Nešu. Ambie Kleopatra. Šonkaulė iškepė. Nu, sės, valgyk. Čia dar to. Nu ką, skanu? Iškepė, skaniai? Galanda. Kas yra? Nepatinka? Vynum. Nori vyno jis? Vynum. Gerai, gausi vyno. Prašau vynogį. Vynogį. Kas non, kas? Gerai, ką tau įpil? Vyno įpil tau. Vyno, placere vyno. Gausi tu to vyno, kad tu nustiptum nuo to vyno. Moriatur. Sėsk. Cezar Moriatur. Gerk vyno. Prašau. Nu ką, pats viskas. Skanus vynas, ane? Kas yra? Borisai! Vynas tau nepatinka, ne? Borisai! Davai, nemėti, gerai man čia. Ką tu nori? Sakyk, ko dar reikia tau? Vynum. Gerai, viskas. Va, imk visą lėkštę. Imk ir valgyk, laikyk. Viskas, imk ir valgyk, jis viskas nebegalėjo daugiau! Aš nesuprantu! Kas atėjo?
kažkas ateina. Labas. Kaip žiūri? Kas yra sergi? Ne. Atrodai pavargus. Ir esu. Na, tu gražiai atrodai. Kostiumas tau tinka. Monika. O nuovargis tau netinka. Važiuojam su manim, ką? Prasiblaškysim, ką? Negaliu. Ką? Kaip tik Borisui verdu pietus. Šiandien jo išventinimo puota. Išventinimo? Taip. Į ką? Jis dabar Jupiterio žinys. Ei, Monika. Važiuojam trumpam, ilgai neužlaikys. Monika. O! Gladiator? Pranas. Pranas aš. Kaip buvams jis? Jis visai glušas. Kleopatra? Taip, Cezarė. Vynum. Vynum, vynum. Klausyk. Per pietus jisai prisigers vyno ir aš tikiuosi, kad užmigs. Tik vėliau, gerai? Praėjo visai. Vynum, vynum, Cezarį, vynum. Pagalbos! Kas yra, Janina, sustok, nu? Pagalbos. Kas atsitiko, sakyk? Bomba rado. Kokias čia haliucinacijas šnekat? Kokias haliucinacijas? Nu ką jūs kalbat? Aš sodinu cikinį, ne? Taip. Suka savo viens, du, galvoju kažkoks apmalus kamolys. Nu, šiaip kažkoks akmo. Tokio dydžio, kaip arbūzas bomba. Tai ko norit iš mūsų? Ne, iš tavęs, va, iš įgaliuoti nenoriu. Kur ta bomba? Kur eisi dabar? Na, kur? Čia mano pareiga. Kvieskit policiją ir tegu išminuotojus iškviečia. Kokia policija, aš pats išminuosiu. Kur ta bomba? Kur tu eisi, taigi dujų nesijungti nemoki. Aš išminuosiu, pasakiau. Aš tavęs jau vieną kartą paklausiau. Daugiau taip nebus. Viskas, kur ta bomba? Haida, vaida. Supovės, prištinytės, lazdelį, cilindrą. O. Taip, vyručiai, atvažiavau pas jūs su gerom naujienom. Nu. Aš patrigubinsiu jūsų atlyginimą. Hoba! Bet su atlyginimu keičiasi ir jūsų pareigos. Nu. Darbas yra labai atsakingas ir pareikalaus iš jūsų tam tikrų charakterio savybių. Tiesą pasakius, nesu tikras, ar jūs susitvarkysit su naujom pareigom. Kas, mes nesusitvarkysim? Taigi mes vunderkindai, mes viską susitvarkom. Klausykit jūs, kinder siurprizai, kad man po to nepradėtumėt žliumti. Kas, mes žliumt? Taigi mes net žliumt nemokam. Gerai, kokia ta užduotis? Gerai, važiuojam. Nu, Artūrai, nu tu pasižiūrėk, kaip tie vyrai, nu su kokiais šarvais eina. Ir eina prie netikros bombos, šiegi filmas. Nu ir nesvarbu, aš esu drąsus vyras, va, taip, eisiu ir viskas. Nu, jeigu tu savo gamtos dovaną nusisprogdinsi, nu tai kaip tada bus, nu? Nu, nusisprogdinsiu, vadinasi, būsiu drąsus vyras ir surandu. Surandu. O tai kaip mes tada biliardą žaisim? Nu, kaip rekordus mes sumušim, nu? Nu, tu kaip ir teisi, tas daikčiukas mums abiems reikalingas. O šaunuolis, nu, išsikviečiam iš minuotojus, o patys biliardą žaisim. Neturiu, kada aš ir jokių biliardų žais. Aš, vadinasi, pasigaminsiu savo nuosavus šarvus ir vis tiek eisiu. Kokius šarvus? Iš ko tu to šarvus gaminsi? Nu, užlipsiu ant aukšto, pažiūrėsiu, kuo ten yra ir pasigaminsiu. Viso netrukdyk. Nu, palauk, nu, debilė tu, nu, idiotas, nu, debilas, nu, idi. Nu, va.
Labdien. Atnešiau tau dovanų. Dvi dovanas, Borisai. Va. Non. Cesar. Gloria Cesar. Nu, jo. Palauk, patylėk. Gloria Cesar, taip. Du jaunus, spalvotus, gražius ir lankščius eržilus. Bruto ir Neto. Gladiator. Ta prasme. Nu, sakyk, kad tos gladiatorius. Gladiator. Nekrus muskuli. O tai ta, ta prasme čia? Jis nori, kad parodytumėt savo raumenis. Raumenis parodyt. De raumenis. Mucho power. Muchacho. Non. Nekrus muskuli. Ta prasme. Ta prasme, kad jis nori pamatyti jūsų kojų raumenis. Rankos jo nedomina. Rodykit kojų raumenis. Ta prasme. Nu, ta prasme, kojų. At nesupratai, abudu rodo kojų raumenis. Kojų raumenis rodo. Nu, davai. Na. Davai. Nu, tai kaip suprasti, tai rusiškai, tai lotiniškai. Tai... Nu, tau skirtumas. Tave priplotų su varpu, tu irgi čiulbėtum visom kalbom. Tu nekreip dėmesį, sakyt durnas. Davai, rodo. Davai. Nu, drąsiau. Prašau. Ой, праны. Ого, праны. Mes nesimatėm tik dvi savaitės, o tu jau visai kitas žmogus. Ponas Pranas. Nu, baik, ponas Pranas. Nesityčiok, Monika, aš joks ne ponas ir nepradėk čia. Tikrai. Nu, gerai. Klausyk, Pranel. Nu. Aš nežinau, ar čia mes gerai padarėm. Dėl ko? Aš bijau, kad jie nesusitvarkys su Borisu. Kas? Nu, tėdus. O šitie, nu, baik, nu, ko jie turėtų nesusitvarkyti, ką? Nu, nepyk, Pranel, bet man jie kažkokie idiotiškai atrodo. Monika, aš dėl to būtent ir pasamdžiau juos. Tokį visada supras. Nu, tie pedalai galės su Borisu žaisti. Gladiatorius, o tu biškel palsėsi. Nu, gerai. Nu. Bet klausyk, ta tavo staigmena. Kas? Aš tikrai dėl tavęs džiaugiuos. Pranel, tikrai. Tu galvoji, kad aš atsitempiau tave čia, kad mašiną parodyt? Ne. O ką ne? Ne, Monika, ne. Surprizas dar laukia ateity. Važiuojam. Artūrai, gali paskubėt, kur tu? Tuoj, moteris, tuoj, nu duokit dar biškį minutę man, tuoj. Ateik čia greičiau. Neturim čia ką kalbėt. Uhu. Viskas, apsišarvavęs. Ne, šitaip tai nieko nebus. Tai kaip tu čia atrodai, kaip pingvinas, kok tu čia išminuotojas? Ką tu šneki, Zuzana? Lipi apsišarvot, apsišarvavau. Nu, aš kažkaip sutinku su jie, nu tikrai išlakstys po visus gaistrius tas jūsų kailis su visais kūno dalim. O, ne. Nevarykit čia mano vyro, gerai? Nu, nieko aš nevaru, nu koks jūs išminuotojas? Eikit, nuo šimtmečio boba, ką čia išmanot apie išminavimą? Teisingai, Zuzana, ačiū tau. Tylėk tu, gerai? Iš esmės tai aš sutinku su Jane. Tas kevalas tikrai neapsaugos nuo bombos tavęs. Kaip neapsaugos? Ką jūs suprantat apie šarvus? Čiagi šarvai. Nu, durkit peiliu man, jeigu netikit. O tai ir pabandom. O tai ir pabandom. Jane, neimkit peilį. Nu, ir pabandom. Jis žinokit, kaip vaikas, tikrai susižeis. Bandyt. Žiūrėkit, vagį. Opa. Šitų šarvų paslaptis yra viduje integruoti lašiniai. Ką jūs suprantat? Ne, nu jūsų veidas toks durnas, bet kaip jūs įgaliotum, nepašinė, kad toks protingas. Toks jau tas mano išminuotinas. Oi. Gerai, moteris, baigiam. Rodyk į Nino, kur ta bomba. Mane čia visada užplūsta prisiminimai. Na, aš tikiuosi malonus. Ne, tai ką, tik tai malonus, ką tu? Oi,
Kažkas negerai? Nutrūko. Nu? Virvelė, tu įsivaizduoji, jie būdavo galima paskambinti, kai toj durų pusėje būdavo varpelis. Ir jis nenutildavo nei dieną, nei naktį. O ten antram aukšte gyveno mano prosenelis. Čia? Žmonės susirgė, net naktį pasieteidavo. Naktį? Taip. Taip, įsivaizduoji. Mane naktį kas pažadintų, aš mušiu. Aš savo vaikų net pasakiau. Jeigu iki saulėlydžio negrįžai, viskas. Be aušros man nesirodyk. Tai tu todėl ir nesi vaistininkas, pranelį. O mano prosenelis buvo jautrus ir rūpestingas. Geras žmogus buvo tavo tas prosenelis. Geras. Ir tu labai gera. Ir dar tu esi labai graži. Labai. Gal nori užeiti vidum, pažiūrėti, gal tas varpelis ten yra dar? O tau pavyko gauti raktą? Man pavyko gauti ne tik raktą, man pavyko gauti visą vaistinę. Aš ją nusipirkau. Pranai, tu nusipirkai mano prosenelio vaistinę? Taigi savininkas niekam nenorėjo jos parduoti. Nu jų, bet kai jis sužinojo, kad čia bus nekoks nors baras, o bus tikra vaistinė, kurio dirbs pati rūpestingiausia, pati švelniausia, pati gražiausia vaistininkė, jisai tikrai negalėjo atsispirti. Pranai. Aišku, pinigų reikia vis tiek mokėti, bet... Tai va, Monika, nuo šiol šita vaistinė priklauso tau. Eikit ir miegokit, nu, Janė. Nu, neįsiu ir nemiegosiu, todėl, kad negaliu prie bombos to daryti. O aš nenoriu, kad mano vyras per tą bombą susprogtų. Nu, tegu sprogsta jisai. Aš myliu tave. Nu, įmylėk, nu. Gerai, raminkite. Zuzana, aš irgi tave myliu, bet dabar emocijom ne vieta. Ne. Čia, einu ir išminuosiu. Valio. Aš nenoriu likti našlė. Nu, niekur palik šitą našlę, tu atrodyk. Nu. Šibaikit, moteriškės, nusiraminkit vieną kartą. Kas čia yra? Nu to, paimsiu ir išminuosiu. Gerai. Nu gerai. Vsio, kišu. Jana! Jana! Suzana numirė! Jūsų kur? Suzana! Suzana! Čia aš patekęs darusi viešpatė. Kas to, Suzana? Bandy. Aš negaliu, Pranai, ten užeit. Ko? Aš negaliu, supranti, aš užeisiu, aš turėsiu ten pasilikti, aš apie tai svajoju visą savo gyvenimą. Ne. Labai gerai, Monika, o dabar tavo svajonė pildus, jei tu turi raktą nuo savo svajonės, prašau, primi. Aš negaliu paimti iš tavęs tokios dovanos, o negali, jokia čia ne dovana. Savininkui buvo svarbiausia, kad tik nebūtų čia baras, viskas. Ne, Pranai, tau, žinok, reikės pasieškoti kitos vaistininkės, imk. Aš jau radau kitą vaistininkę, nu, Monika. Ne, Pranel, tu nesupratai, aš negalėsiu pasirūpinti šitą vaistinę. Kodėl? Borisas laukia namuose. Borisas? O čia tavęs laukia? Visas kaimas, ligonių, davatkų, kurie dėl vaistų turi į Kauną važiuoti. Nu. Aš labai mielai norėčiau jomis pasirūpinti. Pranel, bet kol Borisas namuose serga, aš negaliu. Ta, Borisas. Aš nesuksiu jam nugaros ir toks yra mano principas ir niekas jo negali pakeisti. Prašau, paimti. Neimsiu. Aš neimsiu jo. Ir aš neimsiu. Vaistinė yra tavo, daryk, ką nori. Nori padovanok, nenori iš vis išmesk. Viskas, tavo. Nu, Pranai! Ką Pranai? O toks yra mano principas. Ir su to jau nieko nepadarysi. Viso gero, ponė Monika. Pranai! Tokio durnumo aš dar nemačiau. Suzana! Nu, Suzana! Ačiū Dievui. Atsigauk. Jis tik pasivaidalo. Kas jis? Gulėk, nejudėk. Jis. Kas jis? Tu, Artūrai. Jis tai aš? A, taip, tu. Jie dar smegenysė svimbė. Mane svimbė. Pagulėk. Artūras ėjo prie tos bombos. Ir aš galvau, kad ta bomba susprogo, tai ir surėkiau. Ką tu surėki? Čia pradėjai klykti, kaip skerdžiama kiaulė. Gerai, viskas, moteris. Žodžiu, pagulėk. Išminavimo darbą sustabdau dar porai valandų. Nu tai gerai, nu tai paimkite tą bombą, sutvarkykite galų galę. Nu tai kas nors darys, kad... Nu tu matai, Janina, kad žmonės įtampos net laiko, nu.
kokia įtampa? Aš čia stovėjau, jokios įtampos nesijaučia. Žodžiu, taip, Janina, teritorija aptverta, niekas negali nei įeiti, nei išeiti, tos bombos nečiupinėja. Mes parvesiu Zuzaną namo. Parvesk. Ir pratęsim tos išminavimo darbus. Stoj, Zuzana, ateik, ateik, Zuzana. Gerai, ateik. Parvesk. Ateik. Parvesk mane. Ateik, Zuzana. Parvesk. Einam, einam namo. Parvesk, tai namo.